situacija yra tokia, kad politinė sistema vėl neleido Rolandui Paksui dalyvauti prezidento rinkimuose, nepaisant to, kad Jungtinės tautos labai aiškiai pasakė, kad jis turi tokią teisę nuo 2004 metų. Kas yra labai svarbu, kur va, man ką tik parodė žiniasklaidoje buvo klaidos. Jungtinių tautų organizacija nesako, kad jam reikia atstatyti tą teisę, ta prasme, kandidatot po kažkiek metų. Ta prasme, Jungtinės tautos nesako, kad draudimas iki gyvos galvos yra neproporcingas. Jos sako, kad apskritai draudimas yra neteisėtas. Nuo pat pirmos įvedimo dienos. Pati pirma diena draudimo yra neteisėta anot Jungtinių tautų. Tai yra labai svarbus aspektas. Ir kai mes turim tokį ginklą, kai mes turim aišku Jungtinių tautų sprendimą, kad jam turi būti leista dalyvauti rinkimuose atgalinė data nuo 2004 metų, mes einam į šį teismą ir mes vėl gaunam politinį sprendimą. Šitas teismas ką tik išaiškino, kad draudimas dalyvaut rinkimuose, kad vat šitas draudimas, jis yra teisinis, o Jungtinių tautų organizacija priėmė politinį ekonominį sprendimą. Ir kadangi Jungtinių tautų organizacija priėmė politinį ekonominį sprendimą, jis yra neprivalomas Lietuvai, kadangi Lietuvos teismai vadovaujasi vien teisė. Tai yra visiškai nesąmonė, tai yra totali nesąmonė. Advokatas niekada negali garantuoti klientui, kad byla bus laimėta. Yra tokia bendra taisyklė. Bet šiuo atveju aš matau, kad 100% mes grįšim į Ženevą, mes grįšim į New Yorką ir aš matau, kad 100% šitas teismas, šitas jo sprendimas bus pripažintas pažeidžiančiu tarptautinę teisę, kad jis bus pripažintas šališku. Dabar dėl šališkumo mes be Jungtinių tautų organizacijos kėlėm kitą pagrindą, tai kad Lietuvos vyriausybė atstovavo Dainius Žalimas, kuris yra Žalimienės šitas vyras, o Žalimienė yra teisėja, kuriai buvo atiduotas šitas klausimas, kad jis spręstų šitą klausimą. Tai yra akivaizdu, vyras ir žmona, jie negali spręsti to paties klausimo. Nu, pirma, teismas sako, kad advokatas Kaminskas žinojo apie tai, jis turėjo pareikšti nušalinimo, laiku jis nepareiškė nušalinimo, dėl to viskas yra teisėta. Ir kitas momentas teismas sako, kad apskritai tai yra normalu, kai vyras ir žmona yra teisėja, vyras yra vienos iš šalies atstovas ir po to vyras, reiškia, nepaisant to, kad vyras atstovauja viena iš šalių, žmona gali priimti nešališką sprendimą. Tai va toks... Kokia jūsų teisinė, tai ką toliau darysite, kur kreipsitės? Tai man visų pirma reikėtų pašnekėti su klientu Rolandu Paksu dėl šito dalyko, nes jis dar neapsisprendęs, jis dar turbūt ir nežino visų aplinkybių šito sprendimo. Bet yra keli veiksmai. Vienas veiksmas, kuris yra akivaizdus, reikia kreiptis vėl į Jungtinių tautų organizaciją ir sakyt, kad jie pradėtų sankcijų procedūrą. Sankcijų procedūra tai yra procedūra, pagal kurią Lietuvai yra draudžiama balsuoti. Iš Lietuvos ministrai atvažiuoja į Jungtinės tautas, jie neturi balsavimo teisės. Tai yra labai gera procedūra, aš esu tai daręs ne vieną kartą. Žodžiu, šitą veiksmą greičiausiai mes pradėsim. Kitas veiksmas, kaip išaiškino Teisingumo teismas, Europos Sąjungos Teisingumo teismas, byloje Köbler prieš Austriją, tais atvejais, kai yra pažeidžiama Europos Sąjungos teisė, nacionaliniai teismai neturi teisės vertinti, ar Europos teisė kažkaip gali būti išaiškinta tokiu būdu, kad jie netrukdytų jiem ten savo valstybėje kažką sutvarkyti. Tai žodžiu, Europos Sąjungos Teisingumo teismas yra priėmęs sprendimą, kad tokiais atvejais vyriausiojo administracinio teismo sprendimą galima apskųsti Vilniaus apygardos administraciniam teismui. Ta prasme, aukščiausiojo teismo sprendimą galima apskųsti pačiam žemiausiam administraciniam teismui, toks yra Europos Sąjungos Teisingumo teismo požiūris. Šitą veiksmą greičiausia, aš manau, kad jį reikėtų turbūt daryti, bet vėlgi man reikėtų pasikonsultuoti su pačiu Rolandu Paksu. Įvyko ir Europos Sąjungos teisės pažeidimas, kas leidžia mums apskųsti vyriausiojo administracinio teismo sprendimą Vilniaus apygardos administraciniam teismui. Konkrečiai įvyko Europos Sąjungos sutarties antro straipsnio pažeidimas. Šitas antras straipsnis nustato, kad Europos Sąjungos valstybė privalo vadovautis žmogaus teisių vertybėmis. Kai mes sakom apie žmogaus teisių vertybės, mes turim omeny Europos žmogaus teisių konvenciją ir tarptautinį politinių ir pilietinių teisių paktą. Tai abudu šitie paktai, ir paktas, ir konvencija, jie šiandien vat ką tik buvo pažeisti ir yra pilnas pagrindas kreiptis Vilniaus apygardos administracinį teismą, prašyti, kad byla būtų perduota į Liuksemburgo teismą. Dabar Liuksemburgo teismas turi teisę sustabdyti Lietuvos ministrų balsavimo teisę Europos Sąjungoje. Ir tai yra labai svarbu, tai būtinai reikia daryti. Tai aš patarčiau bet kuriam savo klientui.